Labas vakaras visiems, su jumis vasariški pokalbiai. Ir šiandieną mūsų pašnekovė yra žmogus, kurio pernelyg galbūt pristatinėti Lietuvoje ir nereikia. Tai yra menininkė, juvelyrė ir neabejinga Lietuvos pilietė Jurga Lago. Jurga, sveiki. Sveikas. Jurga, galbūt ir pradėkim nuo to, kad man galvoje sukosi dar vienas apibūdinimas. Nuomonių formuotoja, dar liaudėje žinoma kaip influencerė. Paprastai nuomonės formuotojai pasižymi tuo, kad jie, na, kalba apie kažkokį tai savo verslo modelį, kažkokį brandą ar panašiai. Tačiau jūs taip pat turite didžiulį auditoriją socialiniuose tinkluose, kuriems turite įtaką, tačiau dažniausiai rašote apie politinius procesus, kurie susijęs su tai, kas vyksta Lietuvoje ir pasaulyje. Jurga, ar teisinga būtų jūs pavadinti nuomonių formuotoją? Ir kodėl Jurga Lago daugiausia rašo apie politinius procesus? Kadangi mano auditorija susiformavo pati natūraliai, nuomonių formuotojai tikriausia siekia didelės auditorijos ir siekia skaičiaus. Augina jį sąmoningai, yra visokių procesų ir ten visaip juos taiko ir marketinginius ir kaip tik išmano. Tai aš nežinau, ar galima mane taip vadinti dėl to, kad aš buvau blokuojama, uždaroma ir šita auditorija, jinai tiesiog yra ne tai, kad bendraminčiai, bet žmonės, kurie suėjo dėl to, kad galbūt panašiai masto, galbūt yra vieni kitiems įdomus ir ką ten aš jiems galiu suformuoti mastantiems žmonėms, aš nežinau. Nes mano auditorija yra man pačiai labai įdomi. Čia ne aš jiems formuoju nuomonę, čia jie man formuoja ir mūsų diskusijos. Aš kartais iš diskusijų sužinau daugiau negu iš spaudos ar daugiau negu iš žiniasklaidos. Prezidentas šiandien sakė, kad geriau yra kalbėti su žmonėmis negu skaityti spaudą. Tikrai negirdėjau. Bet taip, va, pavyzdžiui, mano auditorija taip, kad aš jiems tikrai neformuoju nuomonės. Ten yra protingi, sąmoningi ir labai įdomu žmonės, kurie tiesiog keičiasi žiniomis, keičiasi nuomonėmis, keičiasi informacija, šaltiniais įvairiais. Mes vienas kitam esam reikalingi ir kaip, kartais kaip kolegos, va, pavyzdžiui, pas mane daug yra visokių keisto, bet yra kultūros žmonių. Ir negaliu aš vadinti savęs nuomonės formuotoje, nes šitiems žmonėms savo auditoriją aš nuomonės neformuoju. O būtent apie tos politinių procesų komentavimą, kaip ir minėjau, na, tie, kurie turi didelės auditorijas, tada pavadinkim ar ne taip, jie kartais būna politiški, tačiau, na, paprastai jie stengiasi politinių temų išvengti. Taip. Jūs priešingai, kaip tik didžiąją savo postų komentavimo dalį skiriate tų politinių procesų įvardinimui paieškoms. Kodėl? Todėl, kad tu turi užsimti tuo, ką išmanai, arba tuo, kas tau labai natūraliai įdomu. Ir aš išmanau dizainą ir meną. Tai kalbėt apie dizainą ir apie meną man kaip dizaineriui atidaro kelius į daugybę visokių kitų temų, todėl kad koks tu esi menininkas, jeigu tu nematai ateities, jeigu nematai tendencijos, jeigu nenuspėji 3 žingsnių į priekį, pavyzdžiui, dizainė, tendencija. Tu turi matyti ateitį ir jeigu tu kalbi apie ateitį, vadinasi, tu kalbi apie, ne tik tai apie maikučių tendenciją, bet tu turi stebėti socialinius procesus, iš kur ta tendencija ateina, kas ją įtakoja. Aišku, kad priveda tiesiai prie politikos. Tai labai natūraliai susitinkam šitoj sankryžoj. Visi, kurie ieško bet kokių atsakymų. Jūs minėjot, kad jūs ir buvote ir blokuojama, ar kaip jūs reaguojat į tokius pasakymus, kurie skriejo jūsų adresu socialiniuose tinkluose, kurie sako, ta Jurga Lago įrašo per daug ir ji yra pavojinga. Kaip jūs manot, kodėl jūs tapot pavojinga?
Kas gali taip mąstyti, tai aš nežinau. Paprastai tu matai aplinką ir kitus žmonės per savo paties gyvenimo patirtį, per savo paties prizmę. Tai žmogus, kuriam gali atrodyti pavojingas kitas žmogus už nuomonę arba už tiesiog pasaulėžiūrą, įsitikinimus. Manau, kad labiau turėtų susirūpinti savimi, negu manimi. Ir nežinau, kas galėtų taip pasakyti. Nu, nebent koks nors ten praeivis, kuris manęs nepažįsta, užklydęs į mano Facebooką netyčia ar nežinodamas, apie ką mes kalbam nuolat ir kad šitos problemos jos yra natūraliai, ta prasme, aš jų neišrandu ir aš jų nesukeliu, aš tiesiog aptariu reiškinius ir kai tu nuoširdžiai kalbėsi su žmonėm, visą laiką sulauki tokio paties atsako ir kai tą darai nuoširdžiai, kokį tu gali kelti pavojų. O Jurga, apie pačią nuotaiką, galbūt ar tokią, pavadinkim, atmosferą, kurią jūs komentuojat. Aš kaip suprantu, jūs esat buvusi Vytauto Radžvilo studentė. Taip. Ir taip pat teko pamatyti tokį pastebėjimą. Sako, Jurgos Lago postai labai dažnai yra tokios apokaliptinės nuotaikos. Na, kaip ir profesorius Radžvilas dažnai būna to apkaltinamas. Iš tikrųjų, jie labai įdomus, tačiau kartais kyla toks jausmas, kaip Larso von Triero kokiam melancholijos filme, kad tu čia grukšnoji taurę vyno ir kažkokia kometa atrodo atskrenda į tave, kuri atrodo nušluos viską, kas mum brangu, pažįstama. Ir jūs taip pat rašot apie tai. Jurga, kodėl tokia apokaliptinė nuotaika tada labai dažnai? Pirmiausia, tai gal dėl to, kad aš pati esu labai pakankamai ramus žmogus. Ir pasakysiu be galo banalų žodį. Tokį banalų, kad nežinau, kaip dabar man jį ištarti. Aš esu pozityvi. Todėl man nieko nekainuoja rašyti tokius apokaliptinius tekstus. Aš neturiu visiškai stengtis ir vaidinti kažkokią kitokią. Tiesiog yra natūralus balansas. Man jie gaunasi natūraliai, auditorijai patinka, jie juos supranta. Ir dar kitas dalykas, aš labai norėčiau, kad aš mažiau pastebėčiau. Tiesiog norėčiau neturėti tos trečios dizainerio akies. Kad nereikėtų man tokių tekstų rašyti. Būtų faina. Nes tikrai aš rašau ir apie žiedus, ir apie savo užsakovus, ir apie klientus. Ir labai gražių būna istorijų vasariškų, kur grynas džiaugsmas. Bet kai aš rašau kažką tokio apokaliptiško, tai tik dėl to, kad natūraliai man ateina į galvą, kad apie tai reikia parašyti ir kažkas turi parašyti. Ir tas kažkas esu aš. Toks rašymo stilius, jisai galbūt, aš rašiau dvi knygas, esu parašius dvi knygas ir dabar rašau trečią. Tiesiog matyti, jisai toks yra mano. Ir vystėsi, dabar susiformavo visai apokaliptinis. Bet sukonkretinant, jūs labai dažnai kaip tą pabaigą įvardinat būtent vakarų civilizacijos pabaigą. Jau, nes nekalbam apie, kad pasaulyje yra neištiks galbūt kažkokia bėda, bet būtent jūs nerimaujat dėl tos mūsų vakarietiškos civilizacijos nuosmukio. Kaip jūs galvojat, kokia ateitis laukia mūsų vakarietiškos visuomenės tada? Ar mes turim kažkokių šansų? Kas per klausimus. Vakar aš kalbėjau su drauge. Sutikau ją, buvau sutikus prieš metus laiko. Ir jis sako, kodėl tu taip nusiteikus esi prieš Europą. Žmogus, meno žmogus, gerai mane pažįstantis. Ir iš tikrųjų nieko panašaus. Europą aš labai vertinu, kaip ir mes visi, nes mes be Europos, mes ir esame Europa savo viskuo. Ir mes esam krikščionis, mes esam
geografiškai Europą, mes visai esame europiečiai. Ir ar mes visi nesirūpinam savo namais, ar mes, va, pavyzdžiui, neprižiūrim namų, nepjaunam žolės, nesirūpinam saugumu. Na, namuose draudimą turim, langus apšiltinom, rūpinamės savo šildymu, savo dujom. Kiekvieną savo namą prižiūrim. Ir Europa yra mūsų namai. Ir jeigu tu matai, kad tavo namuose vyksta keisti procesai, kurie nuo tavęs nepriklauso, kad tavo kaimynas, pavyzdžiui, arba tavo kažkas ateina ir laužiasi antrą valandą nakties kiekvieną naktį, sureaguosi. Retas, kuris nereaguotumėm, jeigu kažkas, nu, tokio va, apokaliptiško vyktų. Mhm. Tai aš lygiai taip pat jaučiu ir turiu tokį, nu, va, dizainerio matymą, kai tu matai visą laiką į priekį. Tiesiog taip yra, kad 2-3 metai į priekį tu visą laiką žiūri, kas bus už 2-3 metų. Ypatingai dar tuomet, kai tu esi versle. Nes ne tik tai kuriantis žmogus, kuris galbūt gauna kažkokį europinį ar ten kažkokį vietinį finansavimą ir yra priklausomas visiškai nuo tų procesų ir nuo vietinio malūno, kur pilo vandenį ant veiklos, bet kai tu esi priklausomas nuo rinkos ir nuo aplinkos, turi būti labai jautrus. Tai pas mane yra dvigubai pajautrintas nervas. Dizaineris, kūrėjas, kuris mato tendenciją ir ateitį, madą, kalbu apie madą. O mada apima viską, tik mes nenorim garsiai apie tai kalbėti, nes nepolitkorektiškas tuomet taptum. Ir tą tokį metapolitinį lauką, ar ne? O būtent jūs paminėjote tą žvelgimą kelerius metus, matymą, sugebėjimą matyti kelerius metus į priekį. Ir galbūt, sakoma, iš šalies irgi geriau matyti. Matyt, jūs jau žinot, kas laukia tada Lietuvos kelerių metų bėgyje, kuomet, na, jūs esat vienam interviu minėjusi, kad paprastai tas tendencijas, kurios ateina politiškai Lietuvoje, galima atspėti pagal tai, kas prieš 2-3 metus buvo vakaruose. Taip. Kaip jūs galvojat, ko dabar artimiausiu metu turėtų laukti Lietuvos visuomenė? Dar kartą pasikartosiu, kad labai norėčiau nematyti ir nežinoti ir ramiai gyventi. Ir tendencijos yra, aš maniau, kad mes esam porą metų priekyje, negu ispanai, va, pavyzdžiui, šalis, kurios nemačiusios komunizmo. Kad šitoj situacijoje mes turim tikrai kaip prioritetą, kad mes esam tie, kurie sugebės išvelgti visus pavojus ir galiausiai mes imsim diktuoti madas ir tapsim tie, kuriuos seka Europą nemačiusi komunizmo. Ir atsitiko vėl lygiai taip pat, kaip visada, kad mes atsiliekam 2-3 metais ir jie pirmauja. Jie yra visiškam avangardė ir, pavyzdžiui, ispanai mums diktuoja madas ir ten yra ateitis. Ir realiai, kai aš kiekvieną kartą įsėdu į lėktuvą ir parskrendu iš Madrido į Vilnių, aš atskrendu iš ateities į praeitį. Nes po 2 metų bus čia panašiai kaip Ispanijoje. Galbūt ne copy-paste, ne lygiai taip pat, bet tikrai panašiai, nes procesai visi yra kartojasi, panašus. Tikriausiai ir diriguojami tos pačios rankos nuo Europos Sąjunga. Tai jo, galiu visai, mes visi turėtumėm tą žinot, ne aš turėčiau žinot, mes visi turėtumėm tą žinot, nes čia mūsų gyvenimas, mūsų namai. Ir mūsų toks noras matyti tik tai savo saugią erdvę, ją padaro nesaugią. Ir mūsų ateitis, jeigu mes bandom jos nematyti, jinai tampa mums patiems didelių iššūkių pavojinga. O kalbant konkrečiau, žiūrėkit, šiuo metu, pavyzdžiui, labai didelę išgyvena žmonės dėl migracijos krizės, kuri vyksta Lietuvoje, ar ne? Pirmą kartą prasidėjo, mes tokio dalyko neturėjom. Vakaruose irgi tas jau buvo, Ispanijoje, kiek mano žiniomis, ten Marokas lyg ir spaudžia labiausiai ispanus, ar ne, tie pabėgėliai irgi atvyksta. Tai būtent, pavyzdžiui, migrantų klausimų, ko per artimiausius porą metų gali laukti Lietuvos visuomenė, jūs turbūt galit nuspėti.
Na, čia net čia nenuspėti, čia tikrai yra organizuoti procesai visose šalyse labai panašus. Sutartys yra pasirašytos vienodos ar panašios visų šalių. Mes Stambulo konvencijos nepasirašėm dar, kiek mes trauksim be jos nežinia. Bet Ispanija yra, Ispanijos vidaus reikalų ministras pasakė praėjusiais metais, kai jau korona buvo įsibėgėjusi, kad visgi tai yra ne imigracija, o invazija. Tai buvo įspūdinga, nes aišku, žinoma, visi sureagavo į tokią frazę ir tyla, kaip visada, bet skaičiai yra tokie, kad jų niekas nebemini ir jie yra tikrai stratosferiniai. Mhm. Slepiami tikrai skaičiai, jūs turite meni, ne? Ir ko gero nelabai ir suseksi. Nes migruoja jie ir iš Europos, ir iš visur, nes karantinas yra taikomas išimtinai europiečiams, ispanams. Mhm. O imigrantams karantinas netaikomas, jie vaikšto laisvai. Čia visose Kanarų salose ir visur, kur jie ateina, jie turi šitą privilegiją. Jie... Būsiu banali, čia mes visi viską žinom, yra finansuojamas, ir yra, jie yra išlaikomi valstybės, jie turi... Kortelės, kurios yra pervedami pinigai kiekvieną mėnesį. Mm. Jie turi telefonus, gauna valdiškus. Jiem čia pabėgėlių stovyklų yra išdalinami, taip. Ne, tokie dalykai? Tuo užsiima Raudonasis kryžius ir visos nevyriausybinės organizacijos, kurių yra masė. Ir jų taip išaugo tokiais kiekiais, kad seku aš vieną labai įdomų ekonomistą. Ir jo domenimis tai yra viena iš didžiausių valstybės... pinigų nuotekų dabar va šitoj vietoj, kad išlaikyti visą šitą žmonių masę. Ir Ispanijos premjeras praėjusią savaitę pareiškė, kad iki 2050 metų Ispanija turi priimti 10 milijonų pabėgėlių. Mhm. Na, tai būtų ketvirtadalis bent populiacijos, ar ne? Penktadalis, jo. Mhm. Ko gero ketvirtadalis, dabar 40 milijonų, bet nu, po iki 50 metų jo bus ketvirtadalis. Tai nu, smagu girdėti, kas mus išlaikys. Ta prasme, čia yra su intencija tokia, kad jie mums mokės pensijas. Mhm. Ispanams visiems, reiškia, architektams ir gydytojams mokės šitie pakaitinė šitą publiką. Mhm. O Jurga, būtent jūs užsiminėt apie tą... išpūstą aparatą, išpūstas nevyriausybinės organizacijas, tos didesnės valdžios ar ne principai. Jūs nekartą ir gana kritiškai atsiliepėt apie tokias reformas, apie kylančią mokesčių naštą verslui. Socialistinės vyriausybės, kurio viena iš jų yra Ispanijoje, jie ginasi tuo, kad na, mes taip sprendžiam nedarbo problemą, mes taip siekiame lygybės, reiškia skurdo mažinimo. Tai kaip čia tada suprasti, Jurga, tada jūs kaip ir esate toj oligarchų pusėje, tada, ar kaip čia tada galima apibūdinti? Kodėl jūs taip tada pasipiktinus esat vat, tokia valdžia Ispanija ar kur kitur? Realiai tai Europoje nėra tikriausiai jokios šalies, kur nebūtų socializmo, kur nebūtų... Ir ne vienos partijos. Tikriausiai nėra jokios partijos Europoje, nu, žinoma, aš visų šalių nežinau ir visų partijų, kuri neturėtų socialistinės agendos savo programai. Tai kiekviena partija turėtų atidžiai persiskaityti, yra su ten lygiai tą patį. Copy-paste. Skiriasi tik tai detalės. Ir nėra apie ką kalbėti. Ir man šitas aspektas atrodo pats svarbiausias dėl to, kad ant ekonomikos, nu, tai ant žemės, vandens ir duonos. Stovi mūsų gyvenimai. Visa kita, jeigu mes šito neturim, pakimba ore. Ir kai mes visiškai nekalbam apie ekonomiką ir apie šituos va, paprastus dalykus, mes atsiduriam tokioj nesvarumo būkliai. Ir visos, pavyzdžiui, LGBT ar ten kokios genderistinės ar feministinės mūsų bėdos, tai yra tik tai dūmų uždanga, kad nusukti mūsų žvilgsnį nuo ekonomikos. Ir čia yra Europos didžiausia žaizda, bėda ir galima, pavyzdžiui, ateities griūties priežastis. Mhm. Na, čia aišku mano manimu, bet aš turiu pagrindą, turiu duomenys, domiuosi ir žinau, kur link suka Europą. Tai tas išlaikytinių mentalitetas nužudys Europą, kaip jūs? Ar...
Kaip jūs čia apibrėžtumėte? Tiesiog nebėra apie kapitalizmą, tai mes iš vis nekalbėkim, nes tokio dalyko Europoje nėra ir jau seniai. Mhm. Todėl, kad paprastai pasakius, kaip aš apibūdinčiau, tai partokratinė oligarchija, valdo partijos, jos jungiasi į koalicijas, visiškai nesvarbu jau, ta prasme, nei programa, nei jos visos beveik vienodos yra. Ir oligarchai, nu tie turtingi didelės įmonės, arba net neturtingos didelės įmonės, kurios negeba išsilaikyti, jos visos yra sujungtos į valstybinį aparatą. Jos visos yra išlaikomos daugiau, mažiau iš valdiškų pinigų. Ar čia yra kapitalizmas, tai, nu, aišku, aišku, kad ne. Ir kaip tai toli nuo kapitalizmo? Nu, tai labai toli. Ir kaip toli nuo sąžiningos konkurencijos? Nuo buvimo geriausių, ten, kur nugali geriausias, nuo geriausių kainų. Nu, tai šviesmečiais mes nutolom nuo sveiko kapitalizmo. Tik tai ta žaidima žodžiais, kad va, kapitalistai, va, turtingi, va, ten kažkokie. Jie yra išlaikomi praktiškai iš mokėtojų mokesčių. Mhm. Ir ateitis yra iš vis bloga. Todėl, kad mes visiškai nesidomim, kas vyksta. Čia yra mūsų pinigai. Mhm. Mokesčiai vakar buvo, vakar ar užvakar, buvo laisvės nuo mokesčių diena Ispanijoje. Tai reiškia, kad būtent vakar tu pradėjai dirbti sau. Nuo naujųjų metų iki vakar tu dirbai valstybei. Viskas, ką tu, visi tavo pinigai buvo, tu prasme, mokesčiams. Ir nuo vakar iki naujų metų tu dirbsi sau. Mokesčiai yra tokių pasaulis nematęs, kokius mes dabar mokam. Mhm. Nes aš kalbu apie kūro apmokestinimą, akcizus, PVM, GPM, pelno mokestį, apie sodrą, apie daugybę mokesčių, kurių mes net nepajuntam ir sumokam. Ir kiekvieną kartą, aišku, nuėjai į parduotuvę, taigi mes mokam 21% PVM. Ir, nu, tai yra didžiulės sumos, kurios sukas ir valstybiniai, valdiški aparatai, ne valstybiniai, valdiški aparatai, išsipučia iki tokio dydžio, kad mes, jeigu sužinotumėm jų dydį, va, tada mes nebemiegotume naktį. Ir Ispanijos daug maž aparato dydį aš žinau. Tai dėl to apokaliptiniai mano postai. Bet čia galim sakyti, kad savotiškai Europos Sąjungoje mes transformuojamės į kažkokią pusiau planinę, ne, ekonomiką, kur dalis žmonių konkurencingi yra tie, kurie pirmieji arba geriausiai moka rašyti projektus, arba pirmieji sugeba pasikreipti, gauti kažkokių subsidijų. Verslininkai beje irgi labai dažnai skundžiasi, kad tas iškreipia rinką vis labiau ir praranda prasme turbūt pačios pastangos, ar ne? Kuomet matai, kad kažkas gavo pinigus labai lengvai. Ir dabar, va, pavyzdžiui, žmonės sako, oi, nebėra kas dirba. Nebėra žmonių ir niekas nebenori dirbti, ir jaunimas, ir senimas visi nori gauti iš valstybės pašalpas ir visi nebedirbam. Ir eina toks bukas naratyvas. Ta prasme, visą laiką matau, kad žmonės komentuoja, verslas nemoka. Verslas mokėtų daugiau, verslas mokėtų gerai, mes dirbtume. Vilniuje už 1000 eurų sudėtinga rasti darbuotoją. 1000 eurų yra gera alga Ispanijoje jau. Nu, tokio, pavyzdžiui, kokiam padavėjui, tai yra puikia alga. Netgi pradedančiam juvelyrui yra gera alga. Mhm. Bet Nors kažkiek, pavyzdžiui, nusimti tos rožinius sakinius ir pažiūrėti, kas iš tikrųjų yra. O iš tikrųjų, pavyzdžiui, Lietuvoje yra nepaprastai daug stipriai apmokestinta darbo jėga, mūsų darbas. Valstybė atsikanda žiauriai didelį kasnį nuo atlyginimo. Sodra, gyventojų pajamų mokestis. Kas atsitinka? Didelės korporacijos, gaudamos iš valstybės tuos pačius pinigus, kaip paramas ir covidus ir ką tik nori, tą paramos adijalą, jie gali mokėti valstybei vėl atgal. Mažam verslui jis to negauna, šitie mokesčiai yra žudantis. Yra labai lengvai išeitis, kurios joks politikas nepadarys, nes išsispręstų iš karto visas šitas žaidimas. Ką jūs turite omenyje?
sumokėti darbuotojui visą sumą į rankas. Visą, kad jisai matytų, ta prasme, jisai gauna, kaip aš dabar, va, pavyzdžiui, kaip įmonės vadovas, pervedu darbuotojų atlyginimą ir pervedu jo sodrą sodrai ir GPM VMI. Ne? Mhm. Darbuotojas žino, kad į rankas aš gaunu 1000, ant popieriaus gaunu 1600-700. Jeigu aš pervesčiau jam 1700, pavyzdžiui, nu, kokia alga be būtų, 3000 pervedu savo darbuotojui, tiek, kiek yra ant popieriaus, jisai pamato šitą skaičių ir savo rankytėm kiekvieną mėnesį 15 dieną perveda sodrai ir VMI. Mhm. Jisai labai aiškiai pamatytų, kiek atsikanda valstybė. Jisai pradėtų skaičiuoti, ką jam duoda poliklinika, ką jam duoda mokyklos, kiek jo rūpinasi policija, gaisrinė ir visi likę, visas likusios institucijos. Ir pajudėtų visi ledai. Jūs esate daugiau tokio amerikietiško modelio, aš kaip suprantu. Jungtinės valstijose lyg ir yra kažkas panašaus. Čia ne amerikietiškas, čia yra common sense, nu, čia yra, tu turi žinoti, valdyti savo pinigus. Čia yra toks bazinis dalykas, kad tu sukuri šitą vertę, tu atiduodi didelę porciją ir tu niekada nepasidomi, kodėl, kam, kaip ir kas atsitinka, kad valdiškas aparatas, jisai pučiasi, auga, įsigauna daug jėgos, inercijos, jie didėja ir kaip tu jį sustabdysi, yra kažkokia tai riba, kai tu dar gali kažkiek jį takoti. O jeigu jau šita riba yra peržengta, jis yra toks didelis, kad Juvenalis berods sakė, kad ispaniškai poder tiende crecer, kad galia inertiškai auga, jinai turi polinkį augti. Ir jinai auga beprotiškai dideliais tempais. Ispanijoje ekonomistai dešinė, žinoma, yra tikrai dega visur raudonos tos lempos, tiesiog susirenom, kad mes priejom iki tokios ribos, kad dar žingsnis ir mes turėsim diktatūrą. Mhm. Nes aukti jie auga jau dideliais tempais ir visi jaučia, kad pavojus sulig diena. Ir pati Europos Sąjunga, nežinau, ar atkreipė dėmesį, aš atvažiavus iškart pamačiau, kad lygiai tie patys plakatai išversti į lietuvių kalbą stovi Vilniuje. Next Gen. Mhm. Į jų. Tokie gražus, kur mergaitė šokinėja, ten modeliai tokie skrenda ore. Tai čia yra Europos projektas Next Generation. Girdėjai? Jeigu galėtumėt praplėsti, būtų gerai. Vat mūsų čia yra bėda, kad mes visai nesidomėme ekonomiką. Tačiau jie yra gyvenime Lietuvoje, ne? Ne, čia yra Europos projektas. Aš tai manyčiau, kad jeigu mes norim žinoti, kaip mes gyvensim, tai mes turėtume pirkti arba sapnininką, arba vangos ten tą tokį, kur tiksliai pasakyta. Aha. Arba Klauso Švabo šitą COVID-19 Great Reset. Mhm. Tai yra knyga, kurią tu turi turėti ant pietų stalo kiekvieną dieną. Nes ten yra tiksliai parašyta, kaip tu gyvensi iki 2030 metų. Ir aš visai nejokauju, žmonės pasiklauso, galvoja, gerai, kažkoks užsienietis, bet jis yra Davoso forumo įkūrėjas, jis yra be galo įtakingas žmogus, jisai parašė su vienu kitu prancūzu, Maleret, nežinau, kaip jo pavardė prancūziškai tarėsi. Jie parašė šitą knygą, jie ją išleido, pavadino COVID-19 ir didysis perkrovimas. Šita knyga yra apie mūsų gyvenimą, ten yra puikus planas, sudėliota labai tiksliai iki 2030 metų. Kaip jie įsivaizduoja? Čia ta mintis, kad privataus nuosavybės turėtų lygti. Čia yra viena mažiau, iš minčių, ne? Ir tai nėra mintis, tai yra planas, kurį jie taip ir vadina planu. Ir šitas planas, jisai jau yra Europoje sukasi seniai, kaipgi jie jį vadino, Agenda 2030. Tai čia tas pats. Kai skaitai, kai skaitėm va šitą, Great Reset yra copy-paste'as, vadinasi, galvos tos pačios matyt, akys tos pačios, lūpos tos pačios kalbančios, nes visa Europa ir visas vakarų pasaulis kalba tom pačiom frazėm build back better, kad atstatykim praeitį geriau. Praeitis tai yra socialistinis visas modelis, struktūra,
Europos vakarų valstybių. Ir dabar jie pervadino, matyt, dar kitaip, pervadino savo šitą ateities statybas, šitą Next Generation. Mhm. Perskaičiau, planas yra išverstas į lietuvių kalbą. Jeigu atsidaryti mūsų tą oficialų puslapį, tai yra planinė ekonomika, penkmečiais, petilietkom, mhm. taip vadinosi rusiškai, planinė ekonomika ir, ir 800 milijardų bus skiriama Europai pinigų ir mes visi, vargšai, šunyčiai, galvojam, kad jie juos spausdins. Taip galvojam. Mhm. Mhm. Mes galvojam, kad čia bus tuščia eurobabkė, kuri bus spausdinama ir dalinama. Tai va, prieš galvojant, reikia vis tiek pasiskaityti. Nes ten yra parašyta lietuviškai, visom Europos kalbom, jau dabar išversta ir plakatai stovi gatvėse, mhm. yra parašyta, kad tai yra paskola. 100 kartų parašyta, kad tai yra paskola. Ir Next Generation, kad mokės kitos kartos, mūsų vaikai ir anukai, mokės šitą paskolą, kurią įtakingi žmonės, politikai, visa jų aplinka, šitie visi verslo atstovai, kurie sugeba prisiklijuoti prie partijų ir visa šita draugelių publika ir hebra, visos šitos grupuotės, aš nežinau, kaip juos pavadinti, jie įsisavins pinigus, nes šitie projektai yra neskaidrus. Lietuvoje mes jų nematėm. Mhm. Ūkio ekonomikos ministerė Armonaitė, jinai, man atrodo, net konkretaus plano jie taip ir nesugebėjo įvardinti, kur jie leistos 2 milijardus eurų, kuriuos Lietuva gaus dėl COVID. Bet ispanai labai konkrečiai įvardino, kad nebus galima kelti ir tikrinti buhalterijos ir vykdyti audito. Mhm. Tai nežinau, gal ir atsiras kokia, pavyzdžiui, valstybė, kokie skandinavai. Aš nesakau, kad nebus, pavyzdžiui, teisingo įsisavinimo tų lėšų, kad ateis 2 milijardai į Lietuvą ir padalins kiekvienam, pavyzdžiui, piliečiui nuo 18 metų, tu gausi po 2 tūkstančius. O gal tai padarys? Sunku tikėti su Lietuvos politikai. Why not? Bet klausimas yra, ar mes to prašėm. Mhm. Mes prašėm, mums reikia, mes norim šito atsigavimo. Mes mirštam, mums čia bėda. Ir čia yra didysis gudravimas, nes pakišta viskas po sustainability, po šituo žaliuoju, šituo, vat, čia tai tikrai yra. Čia tai tikrai yra kuriamas mitas, kad planeta griūva ir dangus griūva ir mums reikia gelbėti planetą ir mes už tai susimokėsim ir po visom žaliosiam ekonomikom pareina šitie pinigai ir po tiesiog paskaičiu šitą planą, tu matai, kad tai yra paskola, jie daug labai aiškiai mhm. parašo lietuviškai, kad tai yra paskola, ją padės gražinti ir yra visas paketas mokesčių kėlimo su piešinukais. Su ikonėlėm, kai bus keliami mokesčiai. Mhm. Tai lietuvių investicijos šiuo metu į savo privačius būstus, vėliau turbūt grįž didesnė mokesčių našta, galim spėti. Lietuviai turėtų prieš ką nors darydami trupučiuką pažvelgti 2 metus, 5 metus į priekį, ką jiems yra numatę dėdės, nes nuo jų tikrai niekas nepriklauso. Ir mes lietuviai nesuprantam, kad nuo mūsų niekas nepriklauso. Ir kas mūsų valdomės, irgi nebežinom. Mhm. Ir mūsų mokesčiai ten yra parašyta, pavyzdžiui, galbūt net laidos pabaigoje reikės įmesti nuorodą, kur rasti, kad nes čia yra oficialus dokumentas, kad bus keliami visokie finansinių operacijų apmokestinimas. Ypatingai pati skaičiau Šimonytės susitikimo metu, ji buvo spaudžiama Pasaulio banko atstovo šią žiemą kelti paveldėjimo mokesčius. Kad, ta prasme, Lietuvoje, ar ne? Mes dar neturim tokio dalyko, Ispanijai. Nekilnojamo turto mokestį, ap. Ir paveldėjimo mokestį įvesti Lietuvoje, Ispanijoje kelti. Ir čia visokių gali būti ir sąmokslo teorijų ir visaip, kad vat, taip mes ir būsim išbuožinti. Kad mokesčiai Ispanijoje yra tokių provincijų, kur apmokestinimas yra nekilnojamo turto paveldėjimo atveju, kad jeigu tėvas perdoda vaikui, 80% nuo vertės.
Tai praktiškai tokio paveldėjimo niekas ir per nelyg ne, dėl to labai daug yra tuščių pastatų, apleistų ir vaikai negali tiesiog išmokėti tokių sumų ir nėra prasmės. Tai ką dabar daro, jie padega. Kad ne man, bet ir ne valstybės. Jurga, dar vienas toks klausimas, kuris neleidžia ramiai naktį miegoti jūsų kritikam ir galbūt kai kuriem gerbėjom. 2013 metais jūs dalyvavot LGBT eitynėse Vilniuje, tačiau na, po to šiuo metu, kaip galima spręsti iš to, kaip jūs komentuojat, tų LGBT reikalavimų, kurie buvo keliami tenai, ar šiuo metu jūs tikrai nepalaikot? Kodėl? Kas pasikeitė? Pirmiausia, tai reikia pažiūrėti, kur aš mokiausi. Nes aš atėjau iš meno pasaulio ir iš Vilniaus dailės akademijos. Ir mūsų visos, gal ne visos, nežinau, kaip politikos mokslai kokie, gal jūs ne, bet akademija yra pakankamai, nu, sakyčiau, linkusi kairę. Politikos mokslai šiuo metu jau taip pat. Ir galbūt akademijoje visada tai buvo. Jūs turėtų minį, kad menininkai labai dažnai tampa veidais netgi tų LGBT reikalavimų, ar ne? Jo, ir žmonės šiais laikais, nu, ką tu ten apart Radžvilo, kas mums dėsti, ką mes ten mokėmės, ir iš kur mes gaudavom informaciją, ir kaip mes, iš kitos pusės, kaip mes įsivaizdavome Europą, ir kur mes, aš irgi įsivaizdavau laisvę, kad ir dabar lygiai taip pat. Pavyzdžiui, ar gėjus, ar lesbietė, ką jie nori, tą jie daro, čia yra ne mano reikalas. Ir aš visiškai nenoriu žinot apie jų finansinę padėtį, apie jų ateities planus, o juo labiau apie jų seksualinę orientaciją, čia yra ne mano reikalas. Ir laisvė yra išlikimo sąlyga tiesiog menininkui. Ir užtat aš visiškai galbūt nesidomėjau ir tai priėmiau su dideliu entuziazmu ir juos tikrai prieš šitiek metų, kada čia buvo 13 metai. Prieš šitiek metų tikrai buvo patyčių ir buvo ko tik nori, galbūt tuos gėjus, nu, entuziastingai aš dalyvavau pirmam parade. Ir savo dideliems kritikams mano visą laiką klausimas yra, kur buvot jūs. Ta diena, kai vyko pirmas paradas, nes aš buvau ten. Aš juos palaikiau, jiems reikėjo palaikymo, aš juos palaikiau, aš tikėjau, kad jiems reikia palaikymo. Praėjo kažkiek metų. Pamačiau, tiesiog daug ką pamačiau. Ir galėčiau išsiplėsti iki daugybės smulkmenų ir detalių, bet mūsų norai. Mes visi turim daugybę norų ir neverčiam jų žmogaus teisėm. Todėl, kad mano kaimynė pensininkė gali norėti daugybės dalykų, įvardinti kaip savo teisę. Kaip, va, pavyzdžiui, Ispanijos vidaus reikalų. Ne, Ispanijos lygybės ministrė pareiškė, kad moters teisė į grožio saloną yra žmogaus teisė. Tikrai? Why not? Jinai turi teisę gerai atrodyti, moteris. Balsuotojoms turbūt patiko šitą mintį. Aišku, o kodėl ne? Ir dar valstybė galėtų kompensuoti kažkokias išlaidas. Bet ką aš noriu pasakyti, kad mes visi nepatenkinti ir mes visi galim turėti daugybę norų ir daugybę savo svajonių įvardinti kaip savo teisę. Ir jų noras... Okei, aš jį gerbiau, jie nori, bet ir aš labai daug ko noriu. Ir 15-mečiai daug ko nori. Ir šeima, kuri va, mano pažįstam irgi, kurie augina du vaikus, neįgalius, jie irgi labai daug ko nori. Ir prioritetai dėja valstybė turi savo kelią ir savo prioritetus. Ir kol kas dar šitą eurobabkę neužlyjo ir mes negalim visiems visko suteikti. Ir klausimas, ar reikia. Taip, mano pažiūros pasikeitė, lygiai su mano gyvenimo patirtim, su pamatytais dalykais, su perskaitytom knygom, su daugiau informacijos, su mano sutiktai žmonėm. Tiesiog
Aš visą laiką išlikau sąžininga ir man svarbi yra laisvė. Ir aš niekada nebijojau. Aš buvau pirmam gėjų parade, kai visi kiti, kurie dabar ten eina, nebuvo. Ir tikriausiai čia yra didžiausias mano alibi. Jurga, kuomet 2019 metais vyko Europos parlamento rinkimai, jūs vienam irgi pokalbį, interviu, tuo metu pasakėt, kad mes esam įdomus Europai, pasaulyje, ne pagal tai, kiek ar tai kažkokių vertybių, ar normų, ar viso kito mes perimam, bet kiek mes patys esame originalūs, tiek mes iš tikrųjų ir esam įdomus politiškai ir visaip kitaip pasaulyje. Kaip jūs galvojat, kuo mes kaip lietuviai vat, esam originalūs, ką mes galim duoti, kas yra ta mūsų dėlionė toj puzlėje? Koks geras klausimas. Pirmiausia, mes labai įdomus esam savo kalba. Ir tikrai jinai yra tokio turtingumo ir jinai mus išskiria iš visų ir mes turim tą labai saugoti. Nes aš pati laisvai kalbu 4 kalbom, dar 2 moku nelaisvai, labai blogai, bet lietuvių kalba yra nepaprastai turtinga. Ir jinai yra formuojanti viską, jinai tave lydi, ta prasme, čia tikriausiai mes esam užprogramuoti ir baltai, ir krikščionis, ir mes išsiskiriam savo pasaulėžiūrą, savo kūrybiškumu. Lietuviai yra be galo kūrybingi, kai palygini nuvažiavęs su kitais, mums yra labai lengva kurti. Mhm. Maceina sakė, kad lietuvių kalba jau yra kaip filosofija. Jo, ir kiekvieną žodį tu gali paėmęs bandyti narstyti, kaip lego dėlioti ir pamatysi, iš ko jis padarytas, iš kur ateina ir tokį ilgą kelią kartais, kaip, nežinau, neteina, tikėjimas žodis, tik ėjimas. Ir kurį tu paimsi, tiesiog gali labai įdomiai pažiūrėti į savo kasdienybę ir pamatyti labai, labai įdomių dalykų. Būtent kalbant apie originalumą, jūs savo postuose dažnai mėgstat tokią frazę įdėti, kaip mano močiutė ar baba, reikėtų, ar ne, tiksliau sakyti, kaip mano baba pasakytų, kaip mano baba baigusi ten kelias klases sako ir panašiai. Ir jūs pabrėžėt, kad to kaimietiškumo savo irgi mes neturėtumėm kažkaip gėdėtis. Ką jūs turite omeny sakydama, kad mes neturėtumėm tos savo kaimietiškos kilmės gėdėtis? Ir kitas dalykas būtų apie tą babą klausimas. Aš kaip supratau, tas žmogus vis tiek yra padaręs tokią įtaką jum, kad Jurga Lago iki šiol darydamas sprendimus, galvodama apie pasaulį, vis dar turi tą savo Žemaitijos babą kažkur galvoja, kaip kokią įtaką jinai jum padarė? Mes esam irgi tokiam keistam etape, kai mokslo žmonės, kultūros žmonės, meno žmonės, nueina į antrą planą, kasdienybėj jie tampa. Tiesiog čia irgi tikriausiai to paties puzlo, kaip čia detalės. Tos dėlionės detalės, nes žmonės, kurie yra išlaikomi valstybės, kurie absoliučiai arba labai didelių procentų priklauso nuo valdžios, nuo valdiško aparato sprendimų, jie nėra laisvi savo sprendimuose. Ir akademinis pasaulis, ar meno pasaulis, kultūros pasaulis, jis yra, jie tik norėtų vadintis laisvais menininkais. Mhm. Bet čia irgi nėra žmogaus teisė. Tai noras lieka kaboti ore, nes laisvų menininkų yra be galo mažai, čia yra nykstanti rūšis. Ir
laisvė tau suteikia labai daug atsakomybės, bet labai daug galimybių tame tarpe ir kalbėti. Ir tie, kurie yra laisvi, tie gali kalbėti. Tie, kurie nekalba, jie tiesiog negali kalbėti. Ir aš kalbu apie, va būtent apie mūsų universitetus baigusius, apie tą išsilavinusi žmogų. Ir kam tu lavinaisi? Kam tu ten tiek metų sėdėjai, jeigu tu galų galiai išėjai tam, kad užsičiauptum ir tu negalėtum net kurti? Tu realiai, ką tu sukursi? Nes jeigu tu turi pritarti, tu negali būti jokiam avangardė, joks Picasso, joks originalus kūrėjas. Tu negali tokį būti. Tai kam tu mokėsi ir meno pasaulį, nežinau, kaip ten pas jūs akademiniuose sluoksniuose, bet meno pasaulį yra labai daug pykčio, labai daug konkurencijos, labai daug tokio nesirealizavusio tokio noro būti ir daug pavydo, ne man, tiesiog. Ir čia tikriausiai šaknis yra ten, nes visi rašo projektus, visi stengiasi, visi... Ir galiausiai, ta baba kaime, jinai turi daugiau laisvės negu jie. Ir paprastas žmogus, nu tas paprastas žmogus. Šiandien paprastas žmogus labai nepaprastus gali būti, čia irgi niekada nežinai. Nes mano užsakovas gali ateiti ir atrodyti kaip paskutinis kaimo mulkis, bet tu niekada nežinai, nei kas jo kišeniai, nei kas pas jį galvoja. Tai reikia būti labai atsargiam šiandien, kalbant apie paprastą žmogų ir apie babą kaime. Nes baba kaime, pavyzdžiui, Ispanijoje gali turėti labai didelį turtą, jos anūkai gali paveldėti labai didelį kažkokį paveldą ir jinai gali būti aristokratė, jinai gali būti visiškai neišsilavinę žmogus baba kaime. O manoji buvo žemaitė ir buvo labai racionali. Jinai labai aiškiai, trim žodžiais mokėdavo suformuluoti visą... esmę. Ir labai tiksliai pasakyti, ką tau reikia daryti ir praktiškai niekada neapsirikdavo. Irgi sugebėdavo numatyti žingsnius neblogai susidėlioti. Jo, nes kai tu kaime gyveni, nu tai ką ten, po 4 sezonai, tu tiksliai žinai, kas bus ir maždaug jie nuspėdavo ir ten orus ir planuodavo laiką. Ir... Bet aš kaip suprantu, pagrindinė mintis šiuo atveju yra tai, kad mūsų išsilavinimas, kurio šiaip labai tos kaimo babos linkėdavo, ar ne, ir viskas sudėdavo, kad tik tie vaikai ir anūkai išsimokslintų šiais laikais, jis nežinia, kuo tapo. Ta prasme, kad tas išsilavinęs žmogus, kur mes anksčiau sakydom, va, jis tai yra išsilavinęs, nu kažką baigė, ar ne, ir lyg ir, na, tokia išskirtinė aura iš karto tam žmogui suteikdavo, dabar jau tampa nebeaišku, ką tas žmogus pabaigė ir ko vertos jo žinios. Tiesiog, ar čia yra mūsų įstaigų, mūsų universitetų problema ir krentanti kokybė, ar tas pats laisvės trūkumas ir indoktrinacija, aš nežinau, ideologijos įsimetusios, ar tiesiog kokybė krenta, nes... atsidariusi berods jungtinių tautų puslapį oficialų, aš neseniai likau labai nustebusi, kaip jie transliuoja svarbias savo žinutes auditorijai ir publikai. Jungtinės tautos kalba apie savo ten tas klimato kaitas ir visokius projektus per multfilmus. 2 minučių maksimum multikas įdėtas, kur juda žuvytės ir kažkoks ten, reiškia, vaikinas dainuoja. Ir taip yra kalbama suaugusiems žmonėms. Taip jie apie mus masto, taip jie apie mus įsivaizduoja. Infantilumas toks. Absoliučiai. Ir va šitie išsilavinę žmonės, jie yra nebrandus, nes kada tu tampi brandžiu? Realiai tai žmogus tampa brandžiau, sako, kai pradeda dirbti, kai išeina iš namų ir palieka tėvus. Nu va tavo pirmas uždirbtas euras, jisai sveria, jisai yra tavo. Tu tampi suaugusiu žmogum ne tada, kai tau barzda užaugo, bet tada, kai tu pradedi save išlaikyti. Nu taip visą laiką buvo. Ir jeigu tas žmogus iki, atsiprašau, 40 metų savęs neišlaiko, jeigu jisai visą laiką gauna maitinimą iš valstybės, jis yra paauglys. Ir jo maištas yra paaugliškas, meno pavyzdžiui pasaulis. Taigi ten yra nesibaigianti paauglystė. Jie yra maištingi, jų didžiausias kūrinys dabar yra išsitepti Nutella veidą ir nusivalyti Lietuvos vėliavą. Tai paauglio kūrinys.
Paauglystė. Mm. Jis maištauja prieš motiną valstybę, jisai jam jau vėliava. Tai čia yra visa kita vadinama komerciniu menu ir tu atseit gyveni iš to, ką tu parduodi. Aišku, kad tu tokios vėliavos neparduosi, jeigu valstybė tavęs nefinansuos ir pažįstami dėdės neišveši Venecijos bienalę, tu gyvenime tenai nepakliusi. Mm. Bet tai yra priklausomybė nuo valstybės. Tu nesi brandus, tu nesi užaugęs, tu esi mažvaikis ir amžinas paauglys. Ir tas menas toks ant plauko kabantis. Jurga, galbūt jau judant link pabaigos mūsų pokalbio, kaip žinia, na, situacija ne pati geriausia atrodo pasaulyje ir Lietuvoje nuo pandemijų ir karantinų, ir dar Lietuvoje mes turim ir tokias susikurtas bėdas, migrantai, šeimos sąvokos batalijos, rudenį vėl viskas iš naujo matyt veiks. Ir kartais, na, iš tikrųjų toks apima liūdesys, desperacija galbūt, kad ką daryti, ar ne, toks paralyžuojantis desperacijos jausmas. Tai kaip jūs galvojat, už ko tada kabintis, nes mums dar šitoje ašarų pakalnėje tikrai teks pabūti, už ko tada vat, šitoje atmosferoje mes galim kabintis tolyn? Kabintis ir žiūrėti į ateitį, kad žiūrėtum į ateitį, turi žiūrėti, ką žmonės darė panašiose situacijose anksčiau. Paskutinė mūsų krizė, kaip mes elgėmės ir kokias klaidas darėm. Būti racionaliems ir neburti iš kavos tirščių, nes tikrai yra daug informacijos ir mes galim pasiruošti. Ir lietuviai visą laiką pasižymėjom racionalumu, sugebėjimu planuoti, taupyti, nesitaškyti ir tas toks optimizmas ir gerovės valstybė šita va dabar iliuzija tokia. Mano komentatorius vienas vakar parašė, mes niekada taip gerai negyvenom. Aš turiu naujausius iPhone'us, aš turiu, keičiu dažnai automobilį, aš turiu viską, apie ką aš svajojau. Kame problema? Problema čia ir yra, kad tu esi labai priklausomas nuo savo iPhone'o. Ir tau labai mažai tai reikia, kad tu taptum pažeidžiamas. Užtektų trupučiuką pristabdyti tavo galimybę įsigyti naują iPhone'ą ir tu taptum nelaimingu, pažeidžiamu ir vėl nežino, kaip tu reaguotum. Ir tiesiog reikia būti pasiruošusiems finansiškai. Ir nekaip nors kitaip. Jurga, labai ačiū tada, kad šiandien sutikote pasišnekėti su mumis mūsų vasariškose pokalbiuose. Aš tik priminsiu žiūrovam, kad Jurga Lago taip pat turi savo kanalą ir laidų ciklą Tendencijos, kurį būtinai galite irgi prenumeruoti ir sekti. Man beje labai patiko laida su ispanų teisininkė, kuri kalbėjo apie vyrų bylas ir jų gynimą. Tai iš tikrųjų apie visą feminizmo situaciją ir Istambulo konvenciją tikrai kas gali būti mūsų laukti Lietuvoje, galite sužinoti pažiūrėję ir tą interviu. Na, o šiandien priminsiu pas mus svečiausią menininkę Jurgą Lago ir mes susitiksime jau kitame vasaros pokalbėje. Iki susitikimo. Iki.